rytas, Lavina, labas vakaras. Taigi, atsikėlėme kažkur apie 7 valandas, bet susijuokėm, kad epizodas neatsikėlės, tik tai būsė 8. Uždėjome taliau kelti, nes kažkaip dėl palikau per naktį kelti epizodą, nes įkildu ir 64% užstrigė. Refreshinau, tačiau ten toliau kėlėsi, ten viskas normaliai, nereikėjo per nuo perkelinę, tada vėl pradėjo kelti ir neatsikėlė, ačiū Dievui. Tuo prasme, tada po 8 biškių buvo epizodas viešas, todėl tai yra gerai. Dabar nebelyje, bent jau tas yra pliusas. Pasižiūrėjau Dragon Ball seriją, šią savaitę jinai buvo ir taip gera, buvo, aš nesivaizduoju, praeitą savaitę jos nebuvo ir šią buvo, tai taip. Aфиgenai. Ta prasme, net gyvenimas iškart gražesnis pasidarė. Taip tiesiog, žiūri ir tobulą. Mano būklė tikrai nėra tokia jau aфиgena. Ta prasme, galvos neskauda, viskas normaliai su to. Gerklės nekabina, kosiu stipriai, sloga. Todėl, toks pem-pem. Taigi viskas yra gerai. Tai va, būkime laimingi ir sveikime. Padarėm mamą plovą, ką dabar veikime, tai va, Vincas Karteris. Laukiame, kada bišiukas pasitaisė šiek tiek ir žinoma... Tada tėtis iš miško, tada tikriausiai turėsimės visus darbus namie. Laukia mane užsienas šitą atidarnėti, jas jie taip sunkiai... Au. Kažkaip šiandien darbų jis jau nereikėjo, vadinės dviračio. Tai va, važiavimo į kaimą, diena kaip ir prasideda, pram sloga, taip mane nervuoja, nežinau, bet nieko, gal pasveiksime per šią savaitę visą. Važiavimo babą pasveikinti su gimtadieniu, tada tikriausiai pas mačiutę nulėksime, ten pabūsime, visur gal prie ežero nueisime, dar nieko nežinau, bet tokie yra planai dabar. Mazda šiandien nevaromo į kaimą, dėl to, kad draudimo nėra, todėl negalime važiuoti su Mazda automatiškai. Aišku, galėtum rizikuoti, bet to geriau nedaryti, nes niekada nežinai, kas gali atsitikti. Tai va, tėtis tokie grybų pririnka, visai neblogai, pilna kyberą babai duosim. Prie tą pačią gimtadienio dovana tokia, kaip bus. Tėtė vairuoja mano pasatą dabar. Sakė, daug prasnešti, tai va duosiu, paskui aš tikriausiai grįšiu atgal. Renko kšulvinas, eisa. Koladuko davė mama nupirkti. Taip sunku kažką, žinokit, pozityviai perteikti jums, kas irgi. Bet bandom. Buvom pas babą, dabar atvarėme pas mačiutę, pažiūrėjom kaip bala pilnė, bet ir išplovė biškį tos skardžius vadino mus tikrai neblogai. Tad ten gražiai skardžiai įsilyginsi, bus viskas labai nastabiai, tada vešime smėlį, žvyrą ar panašiai, žodžiu tikrai laukia daug darbo ateityje. O taip galvoju, to prasme, pasidaryti tarp balos, o kaip pavyzdžiui du medžiai, sakykime, yra, ne? Pasidėti čia taip virvę ir taip susibuoju su ta virvė kaip tarzankė pasidaryti, kad galėtų šokinėti. Bet tokį biškį pakelą pasidaryti, ta prasme, kad taip, nu jas taip bžiuk su virvė. Visai neblogai būtų, bet daug darbo būtų stulpus ilgus didelius gauti, bet įmanoma, todėl tai bus mūsų ateities planas. Na šiaip, aš nieko neprižadom, bet dabar ką darom, tai vaikšto miškelį, einame prie ežero, va baksniukas ten vaikšto mūsų. Ežero, plema ežeras, kaip visą laiką, nuostabus, gyvūniukai, kyrai, kiek spėjau ten plaukė. Tokia ramybė čia, tikrai taip gera. Atrodo toks vandeniukas, turi tiesiog iššokus, tai būtų gera, bet iš tikrųjų vanduo nėra toks ir šiltas. Ir niekaip nesuprantu, iš kur ir kaip jos susiformuoja. Vandenėlė būtent čia susiformavo. Aš jau būdavo visą laiką tenai, kaip plaukėdavo. Dabar ir čia jau atsirado, plema negerai. Mes jau nebebūnam labai ir kaime, nesimaudami jau, tai... Kažkaip iš dalies nėra didelė skirtumo. Na, buvom prie ežero iš dalies, tikrai senai. Sezono dar neuždarėm. Na, iš kurio uždarinėjom sezoną iš tikrųjų. Nes tiesiog vis tiek žiemą maudys dažniausiai. Tai šiemet įdomu, kada reikės įsimaudyti. Po tais metais gruodžio 31, užpris sausio 3, šiemet kada... Matysime. Pagalvojus kažkada, filmuodavom su kamera, tai būdavo praeitais metais, šiais metais, aš mes tiesiog, kad kiekvieną dieną ateidavom beveik prie ežero, kai atostogaudavom kaime ir šnekėdavom su jumis apie įvairiausius dalykus, sportuodavom ir panašiai. Todėl ir patinka tie filmavimai, nes tiek daug visko gali įamžinti ir panašiai. Nors ir tiek epizodų filmuojam, bet dar nepasiekėm to lygio, kad galėtume viską absoliučiai filmuoti. Na, tai... Yra gal greičiausiai pas mane čia. Pas mūsų epizodai taip įsivystė, kad tiesiog kartais norisi
nežinau, kalbėti belie kiek su jumis, bet po to supranti, kad tam dar nelaikas, ta prasme. Aš žinau, kad kai žiema ateis, mes tikrai daug laiko neturėsime ir mūsų bus tokios, kad mes tiesiog nieko labai neveiksime, ruošimės egzaminą, nes ten kai sesijos būna ar panašiai, tai tada, manau, biškai daugiau pakalbėsime. Aišku, apie tai jau kalbėjome, kad kalbėsime praeitie, bet ne. Friendship blue, new leaf to page. Didn't have anyone to talk to. Easy as afternoon walks. Gabaliuką reikia pasiimti. Taip, 7 valandas varome į Vilnių. Viskas kaip ir gerai, praleidome kaime neblogai laiką. Tada užvežėm dar nebus pas senus pažįstamus, pas kuriuos senai tikrai senai nebuvome. Pakalbėjome dar su jais, pasilabinom vadinamą ir vse. Grįžome namo, buvo visus daiktus, dabar važiuoju pas saugus ir varysime kartu į Vilnių. Dar stiečiu pasikeitėm šią nakumą ir dėl matysime, ar šią savaitę viskas bus tvarkoje ir normaliai užsikūrinėsime mašiną ar ne. Jei taip, bus labai gerai. Mašiniuką bišiuką pasiremontavom, kaime pabuvom, bandome pasveikti. This is love. Gerai, benediktiškai pasakysiu. Viskas kelnam, tai yra rūbus, kurie yra čia, čia aišku yra atsigerti ir paistuki ir panašiai, čia žodžiu viską mama vėl prikrovė. Maisto kaip visą laiką irgi belė kiek, žiauriai ačiū mamai už tai. Dar nepabaiga, kad čia matysime dar kartą su mama. Dabar yra 9 valandos vakaro. Atvažiavom saugus, tai viskas kaip ir gerai, tai ramiai pabiškai atvažiavom, taip jau daiktus nešuosi, sakau patikrins ir mašiną nieko nepalikau. Pasižiūriu, tėčio raktai guli ant žemės. Garažo raktai, ta prasme. Kurie yra žiauriai svarbus jam, nes jisai, nu, pats suprantu, teks dabar važiuoti vėl į Ukmergę, vežti raktus namo ir tada tikriausiai namie pernakvoti ir tada rytoj iš pat ryto vėl varyti į Vilnių į mokslus, tai va, tai darysime, atsinešiu kompą, čia viskas galvoju bus gerai, dabar vėl kompą imsiu kartu su savim, bet pirmiausia, ką pasidarysime, tikrai nepanikuojant, viską gražiai įsikrausime ir tada judėsime namo. Tikriausia, mūsų epizodas tikrai viską nutenka, bet va, gerai, užfiksavome tokius dalykus, man tai iš tikrųjų, žinokite, tikrai fun, liūdna, kad man važiuoti, bet nieko nepadarysi, sustosiu kavos nuspirksiu, į hamburgerių užsuksiu, ten nuspirksiu masainį, mama parašė, kad irgi atvešiu masainį, todėl tai iš dalies yra gerai. Pirmiausia, reikia viską įsikrauti, o, pinigėliai, pinigiukai. Na, viskas kaip ir suskrovo, viskas kaip ir gerai. Galima damušti fantą dabar, biškį lygą napraėtą kartą. Ir dėti vėl į Ukmergę. Round in circles, try to make it clear. Break away with no fear. Iris, far from as good as it gets. Norėjau į Hesą varyti, Hesas nedirba. McDonald'ą, staigiai čia, sakau čia porą minučių, tik sugaišau. Didelės eilės, taip mane užknis atapme, visą laiką čia tokias eilės. Dėl to Hesburgai dažniausiai varu, dėl to, kad Hesburgai eilių nebūna. Ko čia gerai, yra man įdomu, kiek daugiau už vardą moki. Reikia paimti kokius 5 mėsainius ir kavos. 21.40, išim namo. Ir pusė, 11. Tai va, sakiau, kad per 5 minučių atvarysim, tai dabar yra be 10-11, bet buvom namie pusė 11, todėl viskas kaip ir pagal planą, iš dalies tikrai pagal planą, tai va, sadytintame epizodą bus kažkur 12 nakties, vortins visas ir panašiai, kažkur pirma, nu, kažkur pusė 2, pirma, kažkur nuėsiu pagal visus planus mėguoti, todėl visai dar neblogai viskas. Kaip viskas namai, tikrai saugiai gerai grįžau, palyginus tikrai greitai, viskas normaliai, pas tavus dabar darbiškių šečių yra, vyksta Europos čempionatas, viskas kaip ir normaliai. Ten daugiau nieko daugiau nepridursiu, tikrai nieko, nes dabar galva kažkodėl biškį pradėjo kirsti, mažiau kalbų, viskas draugai. Gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Tai va, šiandien viskas.